Laidą Žmogus gamtoje remia uždaroji akcinė bendrovė Vensla. Įmonė užsiimanti sunkvežimių bei kitos sunkiosios ūkio technikos prekyba ir remontu. Uždaroji akcinė bendrovė Eurošiluma. Įmonė užsiimanti santechnikos įrangos prekyba ir montavimo darbais. Labas vakaras. Jūsų eteriuose laida Žmogus gamtoje. Šį vakarą savo žiūrovams pristatysime ekologiškiausią Lietuvos mokyklą. Pasakosime apie ekologišką ir aplinkosauginę veiklą propaguojamą Platelių miestelyje. Jūsų taip pat laukia įdomi informacija apie tai, kokių retų rūšių paukščiai ir gyvūnai apsigyveno Žemaitijos miškuose. Neseniai Žemaitijos miškuose apsigyveno dvi lūšis ir du didieji apuokai. Kokiu tikslu šios retos rūšis buvo apgyvendintos Žemaitijos miškuose, sužinosite visai netrukus. Spalio viduryje Žemaitijos miškuose buvo pagausintos gyvūnijos gretos. Čia paleista nykstančių ir saugomų gyvūnų – dvi lūšis ir du didieji apuokai. Kretingos aplinkos ministerija informuoja, kad Lietuvos raudonoje knygoje įrašyti gyvūnai Žemaitijos miškuose apsigyveno spalio 9 dieną, tačiau tikslesnė vieta dėl gyvūnų saugumo neatskleidžiama. Esą tokia informacija galėtų prišaukti brakonierius. Juodojoje rinkoje gyvūnų kailiai ar iškamšos kainuoja labai brangiai, tad kuo mažiau visuomenė žinos, tuo geriau bus gyvūnams. Be to, tiek lūšis, tiek apuokai nepaprastai mėgsta ramybę. Ir jei tik padidėja triukšmo lygis, jie migruoja, kerta kelius, todėl didėja avarijų tikimybė. Veisti retasias rūšis nelaisvėje ir užaugintus gyvūnus išleisti į gamtą imta visai neseniai – 2010-aisiais. Taip įgyvendinama ES remiama 3 metų programa lūšims ir didiesiems apuokams veisti nelaisvėje ir gražinti į laisvę. Darbas lieka gamtos paveldo fondo darbuotojai, bendradarbiaujantys su 4 lūšių ir 5 didžiųjų apuokų veislynais. Lūšis į gamtą yra išleidžiamos su siųstuvėliais, todėl visą laiką žinoma jų buvimo vieta, galima operatyviai nustatyti gyvūno aktyvumą, o žūties atveju kūno temperatūros pokyčius. Didysis apuokas – vienas rečiausių Lietuvos pelėdinių paukščių būrio atstovų. Šalyje jų populiacija 10-20 perinčių porų. Dėl spartaus nykimo didysis apuokas 1976 metais įrašytas į Lietuvos raudonąją knygą. Šių paukščių negausu dėl išskirtinės rūšės specifikos. Jie yra itin jautrus trikdymui, todėl veisimosi metu pražutingas miško kirtimas, kiti miškų darbai, pavasarinis grybavimas. Grėsime kelia didelis plėšrūnų ir šermų skaičius. Dėl nedidelės gausos ir spartaus nykimo didysis apuokas ne tik įrašytas Lietuvos raudonoje knygą, bet to įtrauktas į Berno konvencijos antrąjį priedą ir paukščių direktyvos pirmąjį priedą. 3 metais vėliau į tą pačią raudonoje knygą įrašyta ir lūšis. Tai vienintelis kačių šeimos atstovas gyvenantis mūsų šalies miškuose. Dabartinė populiacija sudaro apie 30-40 žvėrelių. Lūšis Lietuvoje nemedžiojama nuo 1979 metų. Aplinkosaugininkai primena, kad už sunaikintą lūšį tektų atlyginti 16 300 litų žalą gamtai. Lūšis taip pat yra jautros trikdymui, kai kertamas miškas, medžiojama, lankomasi ar poilsiaujama jų gyvenamosiose vietose. Lūšims laisvėje kyla nemažai grėsmių. Tai, kada gyvūnai žūsta, susidūrę su transporto priemonėmis, pakliuvę į brakonierių paspęstas kilpas. Prieš porą metų Anykščių rajone lūšis sunaikinusiems brakonieriams buvo skirta laisvės atimimo bausmė. Lūšis Lietuvoje nemedžiojama nuo 1979 metų. 2000 metais įrašyta į Lietuvos raudonąją knygą. Ši rūšis įtraukta į Berno konvencijos 3-ąjį, buveinių direktyvos 2-ąjį ir 4-ąjį priedus. Į gamtą jau išleista 16 lūšių ir 29 didieji apuokai. Platelių miestelis garsėja savo švara ir meilę gamtai. Meilė gamtai – tai vertybė, kuri ugdoma čia nuo pat mažumės. Plateliai – vienas gražiausių ir įdomiausia praeitį turinčių Žemaitijos miestelių. Jo pavadinimas kilo nuo čia tyvuliuojančio Platelių ežero – didžiausio ir giliausio ežero Žemaitijoje. Bet kuris tyčia ar netyčia užklydęs į šį miestelį, būna pakerėtas Platelių ežero apylinkių kalvotų kraštovaizdžių. Čia randa užuovėje visi gamtos mylėtojai. Gyvenimas Žemaitijos nacionalinio parko teritorijoje ar šalia jos įpareigoja kiekvieną rūpintis gamta ir jos ištekliais – saugoti savo aplinką. Šios esminės taisyklės plateliuose pradedamos diegti jau nuo pat mažų dienų. Žemaitijos nacionalinis parkas kelia savo nemažai uždavinių aplinkosauginėje srityje. Vienas jų – vykdyti ekologinį aplinkosauginį švietimą. O tuo plateliuose ypač garsėja Platelių gimnazijos bendruomenė.
Platelių gimnazija šiemet gegužės 17 dieną už gamtosauginę veiklą jau 8 kartą buvo įteikta žalioji vėliava. Ją plateliškiams atvežė pats Lietuvos žaliųjų judėjimo pirmininkas Rimantas Braziulis. Kiekvienais metais Tarptautinis aplinkosauginio švietimo fondas įgalioja nacionalinį programos koordinatorių apdovanoti mokyklas, sėkmingai dirbančias aplinkosaugos srityje ir atitinkančias gamtosauginėms mokykloms keliamus reikalavimus, žaliosiomis vėliavomis ir gamtosauginės mokyklos pažymėjimais. Ar mokykla yra verta žaliosios vėliavos apdovanojimo, sprendžia nacionalinė taryba. Žalioji vėliava suteikiama tik 1 metams. Todėl mokykla, gavusi šį tarptautinį apdovanojimą, turi tęsti savo pradėtą darbą, norėdama ją gauti ir kitais metais. Jau 8 metus šalia Platelių mokyklos plazdanti žalioji vėliava įrodo, kad čia vykstantis gamtosauginis darbas yra našus. Čia dirbanti chemijos ir biologijos mokytoja Marytė Margienė pasakojo apie tai, kaip mokykla įsitraukė į gamtosauginių mokyklų programą. Nuo 2005 metų Platelių gimnazija dalyvauja gamtosauginių mokyklų programoje. Tai yra viena iš 5 aplinkosauginio švietimo fondo tokių vykdomų programų. Ir jau nuo 2005 metų mes visus tos metelius kiekvienais metais gaudavom po žalią vėliavą ir jau 8 kartus esam apdovanoti žaliąją vėliavą. Šiemet jau darbuosimės 9 metus ir aišku, mes tikimės ir 9, ir 10, ir taip toliau, kad prie mūsų gimnazijos plazdės žalioji vėliava. Nes tai kartu ir įpareigoja viso to siekti, kad mes gyvenam tokio gražio aplinko, kad aplinkoj ir ežeras, nacionalinis parkas, saugomas teritorijos. Nu, kaip sakyt, jeigu aplinkoj gražu, tai ir pati aplinkai pareigoja daryti gerus darbus. Gamtosauginių mokyklų programa yra viena iš 5 aplinkosauginio švietimo fondo pasaulyje įgyvendinamų programų. Platelių gimnazija programoje dalyvauja nuo 2005 metų. Gamtosauginė veikla čia vykdoma po pamokinių renginių, projektų, akcijų metu, integruojama į visą ugdymo procesą. Į aplinkosauginių mokyklų programą, gamtosauginių mokyklų programą, tai visas darbas jis susiveda į tokius 7 žingsnelius, kuriuos mes turime įvykdyti. Pirmiausia yra suformuojamas komitetas. Komitetas sudaro mokiniai iš kiekvienos klasės, mokytojai, administracijos darbuotojai, aptarnaujantis personalas, bendruomenė ir aišku atstovai iš nacionalinio parko, kas be ko būtinai. Būtent Marija Jankauskienė su jie daugiausiai ir bendradarbiauja. Tokia mūsų pagrindinė siela, visų tokių idėjų bendraautorė kartu yra. Be komitetas renkasi kiekvieną antradienį, taip jau yra nustatyta, kiekvieną antradienį mes susirenkam su vaikais ir tiesiog koordinuojam tą veiklą. Yra atliekamas auditas, jis kiekvienais metais įsiaiškina, kas yra bėdos mokykloje ir ką tais metais kreipsim dėmesį. Vėliau yra suformuojamas pagal auditą veiksmų planas, aišku, jis yra gyvendimas pamokų metu ir aišku, po pamokinėje veikloje. Ir aišku, būtinas yra viešinimas, tai yra stendas mokyklos, sakykime, internetinis puslapis, taip pat rašom spaudoje ir, nu, ir taip toliau su tėveliais, ten bendruomenėje viešinam, Platelių bendruomenėje. Ir būtinai, aišku, viską tai įvertinę. Nu, ir už tuos visus darbelius mes paprastai ir gaunam tą žalią vėliavą. Mes turime vykdyti visus 7 žingsniukus. Taip pat mokykla turi turėti kodeksą ir tas kodeksas yra lentoje paskeltas. Jis pasikeitė pernai metais, kai mes sukūrėm tokį gamtinį klipą. Saugo gamtą kiekvieną valandą, kasdieną. Šiukšlės rušiokiai rink, neleisim steršti žemę mielą. Pasaulis mums nušvesti ar šalų, ne, naudojant visą šiukšlės rušiuojant. Atliekas rušiuok, įtinkama konteinerį jas visus sudėliok. Šiukšlės rušiuodamas visada pagalvok, neleisim žemės mylimos atakuot, padėk rušiuot. Taigi mes kūrėme filmuką Eko reklamai ir sukūrėm Saugo gamtą filmuką, kuris labai gerai pasisekė mums ir mes laimėjom pirmą vietą. Filmavimas buvo gana sunkus, nes mes važiavome į patį Jerubaičių savartyną ir gamtos sąlygos buvo tikrai pačios prasčiausios, kokias tik galėjome tikėtis, nes lyjo, buvo vėjuota, lyjo. Žiauriai sunku, atrodo su normaliais batais atvažiavom, bet po to, kai grįžom, tai visi batai purvini. Buvo labai sunku, tačiau mums pavyko ir labai džiaugiamės, kad laimėjom. Su tuo savo darbu, labai džiaugiamės. Ar dar kartą leistumėtės į tokį nuotykį? Jo, nes dabar vis tiek
tas įvykis, kuris buvo tas filmavimas, mums nepamirštamas ir mes daugiau niekada tikrai nepamiršime ir nebijosim į tokius savartynus važiuoti, nes jau žinom, ką tikėti. Saugo gamtą kiekvieną valandą kasdieną, šiukšlės rūšiuok ir rink, neleis joms teršti žemę mielą. Pasaulis mums nušvis ir šalų nenaudojant, visas šiukšlės rūšiuojant. Atliekas rūšiuok, į tinkamą konteinerį jas visas sudėliok. Šiukšlės rūšiuodamas visada pagalvok, neleis joms žemės mylimos atakuot, padėk rūšiuot. Popierių rinki, medžius apginki, visą gamtą patikos. Ir tu gali padėti gamtai, tad rūšiuok, gamtą patikos, nepamiršiu savo pareigos. Saugo gamtą. Pakelk šiukšlę. Saugo gamtą. Nusite rūšiuotėm kartu. Saugo gamtą. Tai yra projektas Išeini iš Jungk manęs, kuris yra šiemet vykdomas ir čia jo yra tiesiog šito projekto toks viešinimas. Va. O yra atliktas auditas, apklausta 128 mokiniai per tamo dienyną ir paskui atliktas tokias va diagramėlės sudarytos ir matom mūsų bėdas, į ką šiais metais reikės atkreipti dėmesį. Projektas yra Išeini iš Jungk mane, čia daugiau susijęs su energijos, elektros energijos, šilumos ir vandens taupimu ir atliekų rūšiavimu. Tai va. Ir sukūrėme pagrindinius, reiškia, ekologiškos mokyklos principus, kuriuos pasirašė visos klasės. Čia nėra visų klasių dar pasirašyta, bet kiekviena klasė juos turi savo kabinete kitos klasės ir juos manau, kad vykdys, nes 20 principų ir tokių, nu, manau, privalomų vos ne kiekvienam žmogui. O tų principų, va, jie yra, galima tiesiog labai paprastai viskas yra. Tai yra, kad taupyti, reiškia, mokykloje sausdinti ant abiejų lapo pusių, kad išjungti elektrą per pertrauką, sakykime, kai šviesų nedeginti, kad kompiuteriai ir kita aparatūra būtų išjungta, kad, sakykime, nepalikti lašančio krano ar tualeto bakelio, kad, ryškiai, važiuoti į mokyklą dviračio arba pėsčiomis ir jeigu galimybė ten susikoperuoti keliom šeimoms važiuoti automobiliu, nes daug vaikų yra iš kaimo, arba autobusu. Vien žodžiu, visi šitie principai va tokie yra paprasti. Jie yra tokie, nu, visiems prieinami, padaromi. Mes jau, kaip ir 8 metai turim žalioje vėliavą, tai akcija popierių rink, medį apgink, jie yra vykdoma būtent jau visus tos 8 metus. Spalio mėno ir lapkričio mėno. Ir tai yra šventas reikalas. Turim makulatūrą, va dabar 23 buvo paskutinis tas rinkimas. Ir dabar, pavyzdžiui, jeigu yra dar neišvežta, tik ketvirtadienį išveš, ir mes turim didžiulį kalną makulatūros, apie 700 kilogramų. Ir vaikai kiekvienais metais du kartus metuose renkama ir tai vis tiek surinkama apie porą tonų per metus makulatūros. Tai jie neša, ta prasme, be jokių tokių problemų, kad ten kažkaip ragint, nu tai savaime gaunas tokie suprantami. Iš tikrųjų, mes pirma tapome ekologiškiausia Žemaitijos mokykla. Pagal pristatytus darbus mus išrinko ir ten va turėjome pristatyti Vilniuje, reiškia, per 30 minučių turėjom surinkt ekologišką namą. Va, buvom pasiruošę medžiagą. Mes nelabai žinojom, ne koks tas daug namas bus, niekaip. Nu, apsvarstėm, dirbom, iš tikrųjų ruošėmės, buvo gegužės pirmosios šventė, vaikai čia mokykloje buvom susirinkę ir pasiruošėm, nuvažiavom, taip gerai mums sekėsi, visi tokie laimingi grįžom, vis tiek tai įpareigoja. Nu, įpareigoja tas vardas, tai kažkaip siek tokių, vat, ir būt tokiai žaliais ir toliau.
visą laiką. Ir vaikai tikrai, jie pasiūlo daug idėjų ir jie pastebi kitą kartą tokių paprastų dalykų ir padaro pastabų ir žinai, kad esi, sakykime, nu kaip nelabai teisus, aš labai gerai atsimenu, pernai darėm vėjo malonėlius dovanom darželiui. Ir jie, tai buvo žemės diena ir mes, kaip dovanai, nu nedarysi iš panaudoto popieriaus. Ir aš, nu, darėm iš gero popieriaus. Šiaip visus darėm kitus iš jau antrinių. Bet darželiui mažiukam dovanom darėm spalvoto. Norėjom padovanot. Ir aš gavau, moktai sako, visą laiką taip, o kodėl popierius naujas? Nu, sakau, kalta, bet mažiukai tai gal nuspalvotų jiems reikia, gal nelabai supras. Kadangi esu biologijos ir chemijos mokytoja, tai man tie dalykai yra be galo vat, vienas su kitu labai susiję ir aš galiu ir per chemiją, ir per biologiją tą daryti. Pavyzdžiui, pernai metais vieną mėnesį mes vykdojom projektą, kiek atliekų mano šeima išmeta per mėnesį. Projekte dalyvavo 7-8 klasės, tai buvo tas projektas buvo jau pažymiui. Jis reikėjo vieną mėnesį, tai yra 4 savaitės, reikia rūšiuoti atliekas, sverti jas ir galų galės suvest, kiek tų atliekų būna kiekvienoj šeimoj per mėnesį, vienam šeimos nariui. 7-8 buvo parašyti laiškeliai tėveliams, kad ten jie nu, padėtų pasvert, padėtų parušiuot. Ir kokie buvo, sakykime, rezultatai? Aišku, didžioji dalis, nu, ir manau, kad ir toliau rušiuos, nes išvadose tai nebuvo vien svirimas, reikėjo surinkti medžiagą, vienas dalykas apie rušiavimą, apie naudą, svarbą ir taip toliau. Ir toliau padaryti išvadas, kiek tų iš atliekų yra ir ar toliau jie rušiuos. Ir aš sakiau, jeigu jau nerušiuosi toliau, ta prasme, aš pažymį nemažinsiu, čia jūsų šeimos problema jau, nu, jūsų šeimos reikalas ir aš negaliu kištis. Tai didžioji dalis tik vienetai parašė, kad toliau nerušiuos, kad vis dėlto tai jiems yra per daug sudėtinga ir panašiai. Bet, sakykime, tai yra tik labai maži vienetai. Jo, buvo diena be automobilio, kadangi jie vykdoma yra visoje Europoje ir tiesiog vaikai stabdė tos atvažiavusius tėvus, skyrė tokias vat, baudas, simbolinės baudas. Nu, sakykime, jeigu atvažiavo, atvežė, nu, galbūt nebuvo kitos išeities, turėjo atvežti, nu, bet už tai, sakykime, kažką tokio padarė. Ar tai padarė pritupimus, ar apibėgo aplink automobilį, ar dainelę padainavo, ar dar kažką papasakojo. Ir daugelis visai smagiečiai įsijungė į tą akciją. Nu, taip, čia buvo pagrindinis dalykas atkreipdėmėsi, juk mes ten nesustabdysim visų automobilių, bet prieš tai tiesa buvom išdalinę skrajutes užkaišę iš vakarų miestelėje ir visur, kad bus tokia, kad prašom nevažiuoti ir panašiai. Ir paskui buvo iš nacionalinio parko vėl atėjusi Edita Lydienė, jis supažindino mano penktokėlius, su šeirius būrelio narius miškininkus, su ežero savanoriško stebėsimos programa, kur gali ten pasidalinti po 100 metrų ežerą ir stebėti, vykdyti tokią ežerą monitoringą, kurį gali daryti tiesiog ir tokio amžiaus vaikai. Ten jau užsiregistruoti internete ir atitinkamus daryti stebėjimus. Nu ir mes, manau, kad mes pradėsim daryti ilgalaikį stebėjimą. Tai va, čia toks gražus bendradarbiavimas su nacionaliniu parku. O, sakykime, čia šie metai, o pernai metais, jeigu paimt, ir daugiau ten tu, aišku, tų projektų tokių mažesnių buvo šiemet, o iš pernai metų mes dalyvavom Virgliais tokiam projekte mažiau šiukšlių. Ir ten buvo visa eilė tų veiklų tokių. Tai kūrėm ir audiovizualinę reklamą Saugo gamtą, kuri mums taip labai neblogai pasisekė. Ir pateikėme projekto tenotimo organizatoriams ir buvo virš 30 filmukų ir būtent mes nugalėjom, keliavom į Vilnių, mergaitės pristatė ją ir šoko Rotušės aikštėje ir gavo visos kūrėjus pusėdmaišius, laimingos parvažiavo ir reiškia, nugalėjom iš tokio būrė Lietuvos tų filmukų. O dar ką mes darėm, mano ekologiškas pirkinių maišelis siuvom, maišelius vaikai siuvo, priemonės parūpino bendrovė Plungės baldai ir gobeleną, ten atraižas įvairias audos ir ne, ir vaikai kūrė daug kartinio naudojimo, reiškia, pirkinių maišelius, kad nenaudot plastikinių, o būtent daug kartinių tokio naudojimo. Buvo virš 50, apie 60 kažkur tų maišelių buvo sukurti, buvo paroda,
Ir jie buvo tikrai labai gražus, net neįtikėtina, ką galima padaryti iš tų odos ar ten gobeleno traižų. Vienas dalykas, numes šiukšlę, čia visai kita problema, čia jau tokia kultūros problema numes šiukšlę. O atliekų rūšiavimas jau turi tokia būti, sakyti, atliekų mažinimui, nes atlieka nėra šiukšlė. Jai reikia mokėti panaudoti ir mes kiekvienais metais važiuojam į Jarubaičių savirtyną, dažniausiai vaikai, kurie daugiausiai prinka makulatūros, sakykime, jie keliauja į Jarubaičių savirtyną, jie pamato tuos kalnus šiukšlių, kurie yra ten. Ir kaip tas kalnas netgi didėja, kadangi aš daug kartų esu buvusi per tuos nuo pat atidarymo pradžios, ir reiškia, kaip tas didėja kalnai šiukšlių. Ir jeigu mes nerušiuosim, tas kalnai šiukšlių, nu ten nebus vietos taip pat kur dėt. Dabar truputį sulėtėja, nes to rušiavimas yra paspartėjęs, tik, bet aišku, čia reikia iš, kaip čia sakyti, dar vyriausybinį lygių tai daryti. Čia neužtenka vien rušiuoti mokykloje arba projektais ir visą kitą. Turi kiekvienas gyventojas tam jausti naudą. Ir aš nemanau, kad yra skiriamas pakankamas dėmesys iš valstybinių lygmenių atliekų rušiavimui. Gamtosauginis komitetas organizuoja gamtosauginę mokyklos veiklą bei dalyvauja joje. Komiteto veikloje dalyvauja mokiniai, mokytojai, mokyklos administracija. Pagrindinė Platelių gimnazijos veiklos rytis – atliekos. Jau 2005 metais mokykla įsijungė į Žaliojo taško organizuotą respublikinį ilgalaikį projektą – Rūšiuokime ir rūpinkimės. Kiekvienais metais spalio ir balandžio mėnesiais renkama makulatūra, į akciją Popierių rink medį apgink įsijungė ne tik gimnazija, bet ir Platelių miestelio Lopšelio darželio bendruomenės. Kiekvienos akcijos metu surenkama virš tonos makulatūros. Balandžio mėnesį dalyvaujama akcijoje Darom. Tvarkomas Platelių dvaro parkas, miestelis. Jau 8 metai mokykla renka makulatūrą, ta vyksta akcija Popierių rink medį apgink. Ir turbūt kiekvienas vaikas pasakys, kad viena tono makulatūros išsaugo 17 medžių. Jau čia toks kaip ir priedas šventas reikalas yra žinotai. Ir mes tikrai kiekvienais metais surenkam per metus apie porą tonų makulatūros. Daugiau, mažiau kartais būna daugiau, iki 3 ten tų tonų makulatūros. Į šitą veiklą įsijungia ir Platelių darželis visada dalyvauja, atneša makulatūrą, taip pat išdalinam skrajutes ir Platelių miestelių gyventojai irgi. Jie skambino, žino tą laiką, kada yra renkama ir tikrai atveža. Renkam, akcijai skiria maždaug apie 10 dienų, tokį jau vežimą, galutinės svirimo diena yra viena ir mes susvirėm makulatūrai, sužinom nugalėtojus ir panašiai. Šiais metais daugiausiai makulatūrą surinko antrokai, jie surinko virš 200 kg, būtent nedidelė maža klasytė, bet įdomiausia, kad jie būdami pirmokai pernai nugalėjo, irgi surinko. Tai ten tokie labai aktyvus matyti auga vaikai, mes dar su jais kaip tik važiavome į savartyną pernai, rodėm jiems, kaip tos, jeigu nerušiuosim, kaip tas atliekų kalnai auks, ir auklėtoje jų sakė mokytoje, kad sako, įdomiau jiems buvo negu kokia nors ekskursija. Jie buvo labai laimingi, gavo knygučių, nors oras kaip pasitaikė irgi nekoks, bet matyt, vaikam padarė įspūdį pasakojimas. Mokykla netgi turi atliekų kompostavimo konteinerį. Prieš kokius 8 metus jau esam su mokiniais ir darbuotojais su kalė komposto vadėžė, kurioje yra metamos pūvančios atliekos. Tiesiog jie yra perkeliama į kitą vietą, lapais uždėdama ir kompostuojasi. Aišku, šitas kompostas tai yra labai vertinga organinė trąša ir ji bus panaudota įrengiant gėlynus, sodinant medžius. Koks tas tikslas? Todėl, kad kaimo vaikai matytų, kad organinės atliekas nereikia mesti į būtent bendro naudojimo tos konteinerius komunalinių atliekų, o būtent kompostuot, kad iš jų galima gauti vertingą trąšą, iš kurios, kurią paskui galima panaudoti. Ir dviguba tokia nauda, ir aišku mokomoji, ir kartu bus ir praktinė nauda. Va čia yra suartas laukas, jis dabar yra užsėtas žole, kuriame planuojama yra įrengti tokią
sakyti, tokia kaip poilsinė aikštelė, mokomąją gal aikštelę. Galvojame įrengti vaistažolį tokį, negalim sakyti kaip gėlyną, kaip daržą, kur supažintumėm su vaistažolėmis. Taip pat galbūt ateityje išeis mums dar meteorologinė aikštelė, pasodint augalų, krūmų, kartu su jų pavadinimais, tiesiog padaryti tokią vietą, kur galėtų mokiniai išeit, pasivaikščiot, pažiūrėt, pastebėt, palikt gabaliuko kokiam bandymams, lauko bandymams. Rūšiuoti atliekas šioje mokykloje mokoma jau nuo pat mažų dienų. Kiekviena klasė savai prisitraukia į gamtosauginių mokyklų programą. Pirmokų mokytoja Vitalija Lukavičė nepasakojo, kaip rūšiuoti atliekas mokosi patys mažiausiai mokinukai. Mes tas dėžutės turim klasėj. Stengiamės rūšiuoti, popierių visą laiką dėdam į mėlyną dėžutę, kada turim technologijas, sakykime, vaikams lieka popieriaus atraižos, tai mes visą laiką čia sudedam ir neišmetam į bendrą šiukšlių dėžę. Plastika, kada lieka mum iš jogurtų, ar tiesiog gėrimų įvairiausių pakuočių, tai irgi sudedam į savo tą rūšiuojamą dėžutę, į plastikui skirtą. Esam turėję ir stiklo klasėje, kadangi vaikai atsineša per dailę indėlius, kurie yra iš stiklo, yra buvę nelaimių, kada ir sudaužom, tai va sudedam, bet jau stengiamės kuo greičiau pristatyti ten į miestą, kur yra, reiškia, didieji konteineriai, kad stiklo neturėt klasėje. Na, o iš tikrųjų turim dar ir kibirėlį, kur dedam baterijas. Baterijas renkame iš viso miestelio, galima sakyti, praeinam kaimynus, savo dėdukus, močiutes ir turim jau nemažai, net sunku laikyti yra. Va, o kada prisipildo šitie konteineriai, popieriaus arba pristatom čia, kada yra mokyklai makulatūros rinkimas, arba išvežu aš į miestelį, kur yra popieriaus konteineriai. Jie neina į krosnį ar dar kažkur. Tai va, tiesiog džiaugiamės, kad turim tokias dėžutes, kad galim prisidėti prie gamtos. Tai kaip mokiniai įsitraukia tą visą rūšiavimą? Mokiniai nuo pirmos klasės jau kelinta karta yra mokoma, aiškinama, mokytojos Marytės, mokiniai ateina, moko rūšiuoti, vyksta akcijos konkursai ir tiesiog aiškinamės, kiek metų gamtoje dyla šita medžiaga, sakykime, kad ir plastikas, ir tada tikrai pagalvojam, kad reikia mokėti daugą. Šitą vaikai įsineša į šeimas savo. Yra ta Respublikoje vyksta akcija darom. Mes išeinam va su tokiais maišiukais, su tokių spalvų ir jeigu jau dar turim atskirą vieną juodą maišiuką, kuris yra pripildomas, nerūšiuojamų atliekų, tokių šiukšlių visokiausių. O vat iš šitus turime, tai stengiamės dėti į tokius, jeigu jau išeinam į talką ir randam kažką, ypač plastikiniai buteliai. Kadangi pas mūsų tiek parke, tiek prie ežero, tų plastikinių butelių labai daug yra. Vaikai taip pat aktyviai ir noriai įsijungia į mokykloje vykdomus aplinkosauginius renginius. Plaukėme į salas, rinkom šiukšles. Rūšiavom toje saloje, rinkom į atskirus maišus, tai yra stiklas, plastikas ir popierius. Ir nemažai surinkom. O važiavot, kad mokytojai liepė ir patys norėjo? Patys. Ne visą klasę te važiavo, kas galėjo, tas važiavo. Ar namuose rūšiuojat atliekas? Šiaip popieriaus dėžę turiu, tai atskirai popierių dedu. Stengiame. Sakykit savo, kaip reikia paraginti jūsų draugus, kad irgi rūšiuotų atliekas? Na, įkalbint, kad ir jų vaikai turi augti švarioje aplinkoje. Kūrėm filmuką Žalies skruzdėliukai, ten buvo projektas Išeini išjungti mane, mes visą klasę vaidinom, kad esam skruzdėliukai, taupėm elektrą, vandenį ir rūšiavom atliekas.
Mokykloje propaguojamos aplinkosauginės idėjos jau atsipirko ne tik švaresnę aplinką, bet ir ekonomiškai. Mokykloje, kaip matot, yra atlikta renovacija ir mokykloje dabar yra šilta, gražu, šviesu, malonu mokytis, bet viskas ne tik tai tas malonumas, bet viskas gerumas turbūt yra tai, kad už elektrą tenka žymiai mažiau mokėti, sutaupo 40% elektros energijos dabar. Ir tai, jeigu pavertus pinigėliais, tai yra labai nemenka suma. Tai va, ir kartu, aišku, šilumos taupimas, visai kitas yra, ir langaigi yra sandarus, ir radiatoriai nauji, ir šilta, galim mokyklėliai dabar žiemą vaikščioti, netgi po trumpom rankovytėm. Ne taip kaip anksčiau, kai tekdavo kartais būt žiemos mėnesiais, tai ir sustriukėm, ir vaikai pirštinės apsimaudavo. Itin daug vardan gamtos ir aplinkos išsaugojimo yra nuveikęs Platelių ekologijos klubas Liepyje. Šio klubo pirmininkė Marija Jankauskinė pasakojo, kada ir kokiu tikslu susikūrė šis klubas. Klubas Liepyje susikūrė 1996 metas, kuo 22 dien užsiregistravom, 25 kuobų. Tai jau klubo yra labai daug metų. Ir klubo sukūrėm idėjai, buvau kart su mokytoj Marytė, mes tada dirbom aplinkos tyrimą laboratorijoje. Mūs vaka dar buvom mokyklinio amžiaus ir norėjom, kad neįsimtom ne tik tą mokslo, bet pažint aplink. Ir darydavom žygius į gamtą, tai grūdinti, tai žėjim, šerdavom žvirelis, pavasar keldavom inkils, o tuo klubo idėja pribirin dėl to, kad norėjom vakus įjungti. Aišku, kartu vakas yra nutevelius, mokytojus ir vis bendruomenį. Šias metas ir susiregistravė 20 narių, tai ir daugiausiai nacionalinį park darbuotoje, taip pat ir iš mokyklas bendruomenis keliat ir iš miestelį, tai ir iš Platel bendruomenis narė. Su šiemet pagrindinis mūsų uždavinys buvo pavasarį organizuoti šiukšlių rinkimo akcijai, po to dar plaukėm į Pilės salą, supažindinom visuomenį, kaip tai į gražią salą, ten šeinaujam, ten ne tik šiukšlės renkam, bet ir kartu nurenkam šakas, tų taką šiek tiek prižiūrėm, kad galėtų lankytoje apsilankyti. O dabar lapkričio 13 dien darysim išvyk į Saluntų regioninį park, nacionaliniam park gyvenantiem ūkininkam. Čia kalbant apie projektinę veiklą, tai kokie buvo labiausiai pasisekę projektai? Tai buvo 2004 metas iš pasaulio aplinkos fondų mažųjų projektų programos laimėta maksimali suma, tai ir 120 tūkstančių. Tai mes norėjom karinės bazės pastatus išsaugoti ir kad galėtant lankyti. Ir kadangi susijus su gamtosaug, tai pritaikėm 3 rūsius gyventi šikšnosparnė. Tai buvo plokštinis karinis bazės pastatų pritaikėm šikšnosparnė apsaugą ir pažintiniam turizmu. Seniau žmonės pas mums bijodavo tų šikšnosparnė. O kai pradėjom dirbti tų klausim daugiau, tai dabar jau kažkap šikšnosparnės myli, pasak, mon rūsie gyvena, ten mačiau, atneš ir visokis esam net maitėnę, laikė, rubuosans, žodžiu, tai ir žmogų labai artim gyvūnelį, kurių nereik bijoti, nei labai ir mėly, ir labai daug vabždžių sunaikin. Pavyzdžiui, vien šikšnos parint per naktį sunaikin, tai tų mašalų odų kiek pats sver. Liepyje stengiasi į savo veiklą įtraukti ir kitus Platelių bendruomenės narius. Paversti ekologiją ne tik mada, bet ir kasdienių įpročių. Labai gražus vyks žemės dienos renginė, tai ir daro minkilą ir mokyklos sūneš numus pagamintų iki 60 iki 100 inkilų. Mokykla dar darbų pamokų metų. Paskui gal gyventų jie nuspirktų inkiliuk iš mokyklas, iš kiekvienas mokinys savo inkiliu gal parduoti, vyks toks kaip aukcijons. Ekologijos klubas Liepyje, vykdydamas įvairią projektinę veiklą, yra išleidęs ne vieną informacinį šviečiamojo pobūdžio leidinį. Ir tu knygelį yra prašyts vis Lietuvos šikšnos rūšis, įdėti senų nuotrauks. Savikain buvo
vietos gyventojam dalinam Beltovo tep, kas norėjo įsigyti, tai buvo 7 litai ir labai greitams išpirk. Pačiam Platel parke, čia prie bažnyčios, tai buvo tik 10 šikšnosparnių rūšių. Anei gyvent daugiausia senų medžių drevės, senus pastatus, o mūsų bažnyčiai medienė už anų tų pirlenčių, už stuog kraig, nemaža nuslepas. O dabar, kur sutvarkim rūšius, tam plokštinė, tai jau žeimuo, 3 šikšnosparnių rūšių, tai ir rudėja osylė, šiaurinė šikšnė ir kūdrinė pelėjausė, tai yra nuskaičius kasmet vis daugiau. Tai Rusija buvo nenaudojim, buvo išplėštom durim, nebuvo sandarom, mes ant step sutvarkim, kada neįtin galėt žeimuoti. Dabar jau žeimus metai mokslininkai atvažiavau pasižiūrėti, paskaičiuoti, kiek čia tų rūšių gyvena. Kita knygėlė buvo, kits toks projektas gyvendins, tai pažeistų Žemaitės nacionalinį parką teritorijai, pritaikėms retų rūšių apsaugą ir pažintiniam turizmui. Tai pagrindindė mes skiriam tokiom retom rūšim, kaip jerubi. Tai ir toks paukštis, kur retą žmogus pamat, nes jums gyvena miškus, bet ir kaip kurapka, tik ta miškėnė jerubi. Ir Anna, taip pat kaip ir gaiduka ar vištelis, mok tarpusavį tuik santarį, bet tu patinėlė mušas labai gražiai. Ir gyventi tik ta tokius drignus, nepažeistus miškus, o mūsų park teritorijoje gyvena apie 100 porų. Taip pat buvo padarytas ir paukštėbėjim bokštis, ir keliami 10 dirbtinių lizdų plėšrysim paukštėm, ir dabar džiaugiamės, kad 2 iš anų gyvena plėšrėje paukštė. Nu ir kiek veiklas buvo atliktas. Tuo pat projekt met buvo išleist kit knyg, viliojantį gamtos knygą. Tai kadangi mūsų park teritorija ir svarbi ne tik tam Lietuvoje, bet ane ir Europin svarbu saugom teritorijai dėl paukščio apsaugos ir dėl gyvūnų apsaugos. Tai tuo knygoje parodyt vis tos buvėjins, kurios ir saugom su anu iš 16 rūšių, tai vis mūsų ežera, beveik vis miška, ir pėjivas natūralis, ir pelkis. Ir čia viskas tas aprašyti ir apie rūšis, kurios į mūsų parkį saugom, tai ir lūšis, daug laumžirgių, drugelė kelis rūšis, skiauteriai tai jie tritona, nu, už paukštai mums svarbiausia ir išsaugot griežlės, Europos mast, kurios labas partė nyksta, jerubis tuos, kurių turėm apie 100 porų, ir gulbis gismininkis, tai ir gulbių nebilių giminait, bet kuri gyvena tundru, o paskutinės metas pradėjo gyventi ir Lietuvų. Bet anus gyventi tokios nušalios veitos, kaip bebravytės, kur maža žmogus lonkos. Ir jeigu skrisdam gulbį trimito, tai reiškia skrend gulbį gismininkį. Jeigu tylė skrend, tai skrend gulbį nebilė. Nu to ir tai anu vardą kėlė. Jūs kaip ekologijos klubo pirmininkė pasakykit, kokia yra ta ekologijos nauda? Nu, tai gyvenim būdus turbūt, nes jeigu ne tausuosim tuos aplinkos, kuri ne tik žmogau reikalinga, bet ir visim gyvim organizmam, tai neišliksim, nes ekologija tai ir iš graikų žodžių namas, kuriam tur sutilpti visą, kas ir gyva. Į to ekologijos savokyje ir ne tik tą tūkų mes aplink matom, bet ir klimats, ir vis cheminė, fizikinė reiškinė, tai ir labai plaitsavok. Ir mes galim prisidėti, kiekvienas pradėdams nusavys, kad ir maž darbėl padaryti, bet mums prisidės prie to mūsų žmonės išlėkėjimus, mūsų vaku ateities ir mūsų svarbiausia aplinkos išsaugojam, tūkų mes turėm čia į dabą. Gyventi ekologiškai reiškia gyventi sąmoningai. Svarbu laiku susimastyti apie mūsų darbų poveikį aplinkai. Viskas prasideda nuo mažų dalykų ir pamažu virsta dideliais darbais. Tuo ir baigsime laidą Žmogus gamtoje. Gero vakaro visiems ir gražaus savaitgalio. Laida Žmogus gamtoje remia uždaroji akcinė bendrovė Vensla, įmonė
užsiimanti sunkvežimių bei kitos sunkiosios ūkio technikos prekybą ir remontų. Uždaroji akcinė bendrovė Eurošiluma. Įmonė užsiimanti santechnikos įrangos prekybą ir montavimo darbais.